Labas rytas, ar ne? Labas vakaras. Šiandien antradienis, filosofijos egzaminas 12 valandą, turime dar 2 valandas. Paimsime, pavalgysime, čia yra šoninė ar bulvės, labai nuostabus dalykas. Tada pasikartosime filosofiją ir varysime parašyti tą egzaminą. Filosofija mums šiaip ir gal geras dalykas dėl to, kad per epizodus mėgstame daug filosofuoti, bet universitete nėra labai toks šaunus. Dabar Aivaras varo pavalgyti. Kas dariu krūtinę, tai jaučiu biškį. Praėjo filosofijos egzaminas. Iš dalies visai neblogai. Aš tikrai nesitikėjau, kad toksai jisai bus. Buvo 25 klausimai, 5 atsakymo variantai ir vienas tik teisingas iš visų 5, todėl buvo ką veikti, tikrai buvo ką veikti. Bet parašėme maždaug per 40 minučių visą egzaminą, nors laiko buvo skirta 1.5 valandos. O, Mariau! Pabaigėm filosofiją, dabar įdomu, kiek gausime ir beliks kiti egzaminai. Tai yra dar 5 ar 4, bala, nebežinau dabar, bet nesvarbu, kurie bus jau sausio mėnesį. O dabar iki naujųjų metų esame tokie kaip ir bišiuka laisvi. O tai yra labai gerai. Bet šiandien turėsime tokį vieną gerą dalyką. Gal idėją turėtume varyti į gimnastikos treniruotę, ten kaip ir parkūras ar kažkas tokio, tiksliai labai nežinau. Tai ką rašė, tą supratau, bet 8 valandą vakare tai bus, todėl... Žiūrėkit kokią maikę, žiūrėkit. Pagulėjimo klubas, esame džime kažkuriam, net nežinau, tik tai koks džimo pavadinimas, International Gym, neklystu va, kai matote. Taip, pradėkime kažką veikti, pradėkime daryti kažkokius tai nuostabius dalykus, nežinau, galbūt kažką išmoksime, galbūt ne, bet tai kažkokia veikla ir pramoga. Jis man pasiūlė tai padaryti, todėl bandykime kažką išgauti. Kas čia šneka? Tai va, gali reikšti dabar tu. Kebra, mes pumpuojame, mes važiuojame, mes nesustojame. Aivaras labai norėjo išgirsti šitą frazę. Čia tokia gera frazė, ta prasme. Negaliu, nu tobula, tikrai tobula. Tas pats va, kai aš sakau, gyvenimas yra gražus, ne? Ir visiems iškart šypsenas randa. Visą laiką visiems, nežinau kodėl, bet visą laiką atrodo visiems. Čia pusėje su šita frazė, žinok, 100% aš tą sakiau. Nu. Ir dar nauja frazė, kebra. Tuoj viską padarinsim. O? Aš istoriją galiu papasakoti savo gyvenimą. Nu, viskas normal. Važiavau į Vilnių, draugas numeta BMW i8, visi žinote i8 tokį automobilį. Prieš metus nustačiau tikslą ties drive'ą papilnuoti šito BMW. Numeta skelbimą, aš toks, o vėl, drive paskambinau įmonei. Aišku, nesutiko, aišku, atsisakė. Bet toks, žinai, tuoj viską padarinsiu. Ir aš derinu, žinai, ir nebijau, žinai, nu ir jeigu nepavyko, ir nepavyko, bet vis tiek, toliau, žinai, aš vis tiek turiu tą tikslą, vis tiek jį pasieksiu anksčiau ir vėliau. Tai sekinu mano kelionę, po 5 metų galbūt aš jau patys drivinsiu į 8. Po metų. Okay, po metų. Ne, labai toli nebėg, va, 18 yra, 18 ir brėžės tikslų. Ar negalvoja apie kažkokius 20 ar 30. Jei dabar užsibrėši, pasieks vis tiek tai, nes... Jau, kad kažkas moka tobulėjimo klubą. Nu, nes... Žinai. Todėl... Sekite į Instagramas, ne. Koks tavo, aš toj padėlinsiu. Mano Instagramas? Koks jis sakas? Aivaro vlog? Jo, Aivaro vlog. Nu, Aivaras dabar vadinasi. Reikia Aivaras. Nu, bet same shit, žinai. Same shit. Vis tiek man nėra, žinai, kai ten... Kaip manęs nėra? Ne, šiaip yra geprašymė pas mane kanalė tas įsikas. Padarinkit kebrą, jam followerių biškį gerai. Papumpuokit. Čia jau man vien patinka tokia medžiaga, kurią dabar išgavom jau bent jau. Net nereikia veikti. Jau galima. Nu, man viską ko reikėjo. 3 minutės turim jau va. Top. Spaudimas yra.
Klausimas, kiek laiką sutoji? Kitą dalyką dalykas. Dviejų metų. Darai dėl savęs ar dėl kažko kitą? Nežinau, aš norėčiau būti kaip ir finansuojamas sportininkas. Galbūt norėčiau iš to pragyventi daugiau. Bet šiaip jei reiksi to dalyko gyvenime, šiaip manau įmanoma. Bet tiesiog turi... Jo, tiesiog reikia darbų dėti. Tiesiog daug darbų, žinai, nes be darbo nieko nebus. O jei šia tapsi geriausias, tai reiškia, gali tapti ir geriausias. Dėl ko darai šitą dalyką visą? Dėl savęs. Dėl savęs, kiek laikas patoji? Metus. Metus? Patinka, ne? Jo, žiauriai. Planuoji test, kurs dar 5-6 metus mažiausiai, ar bus taip, kad o, išėjo naujas žaidimas ir varau? Ne, tikrai parkūrinsiu ir nežinau. Pasėjai kažką su gyvenimu su parkūru ar ne? Sėjai. Sėjai? Taip. Ką planuoji? Vis tiek turi gal kažkokį gyvenimo tikslą. Žinoma, svetoji? Malės, malės. Darau interviu žmonių, taip žinai, jėmų interviu. Kiek laiką sportuoji? 30 metų. Patinka tai, ką darai, ne? Žiauriai, žinok. Šiandien tiek prisisportavau, kad jau nieko nenori jau daugiau daryti. Labai nuostabu. Judam toliau prie kitų žmonių. Kada pradėjai? Vasarą gal. Vasarą? Patinka? Jo. Mažiausiai vaikai daugiau žmonės sugeba šitoj salėje, žinai. Jo, ir žmonės, žinok, tas pats, nes čia... O klausyk, tu galėjai ką nors padaryti dėl mano kontento? Subscribe now. Vėliau 2 eurai kainuos. Vėliau 2 eurai. Eik, padaryk. Eik, padaryk. O mai, kiek laikas sportuoji? Gal metus su pusė dėl. Tu planuoji kažką tęsti ateity? Jo. Tvarko reikalus, Evgenijus. Taip, man taip gražu, tai prasme, žiūrėti, kai mes abu tokį dalyką darom. Viskas labai panašiai filmuojama. Tiesiog smagiai leidžiam laiką. Jau reikia žiūrėti, kai tiesiog žmogus filmuoja kitus, stengiasi, įdeda daug darbo. Tiesiog tikrai top. Šiandien medžiagos bus visokios. Man patinka tokie dalykai, tikrai patinka. Dabar yra 11 valanda vakaro. Paimsime sudidinsim šį epizodą, bus kažkur apie 1-2. Žymiai. Kažkur apie 4-3 turėtume nueiti miegoti ir viskas labai bus gerai, tie draugai. Ačiū, kad žiūrėjote šiandienos epizodą, susitiksime rytoj su kitais nuotykiais. Prenumeruokite, siekite savo svajonių, niekada nepasiduokite ir tiesiog vertinkite tai, ką turite aplink save. Iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ai, kaip Evgenijai, ta prasme, tokia nuostabi diena. Taip gerai pakalbėjome su Evgenijumi, ta prasme, tobula. Tai, draugai, iki.